Audioteka LT pristato Ingos Valinskienės ir Andriaus Tapino audio knygą Meilė, kurios nemylėjau. Įgarsino Inga Valinskienė ir Jokūbas Bareikis. Pirmas skyrius. Joris. O kas tau yra meilė, Jori? Pauzė. Regis į minkštą, odinį fotelį įkritęs Joriu pavadintas vyras nebuvo pratęs atsakinėti tokius klausimus. Meilė tai skausmas, pasakė Žys pabučiavęs kaktusą. Iš atminties išplaukė medinėmis malkinės durimis trinksintis pokštas. Ir Joris pats tarsi prunkštelėjo, tarsi nusijokė. Jo pašnekovas, įsitaisęs kitame fotelyje, neprajuko. Tik smiliumi pasitrynė smilkinį ir kažką pasižymėjo ant kelių gulinčiame bloknote. Aš rimtai, Jori. Joris, dailių veido bruožų brunetas su kelių dienų šeriais, tarp kurių jau bliksėjo sidabro gijos, brūkštelėjo ranka per ševeliūrą. Metė žvilgsnį kairį riešą maloniai spaudžiantį laikrodį Breitling ir atsiduso. Nežinau, Tomai, labai sunkus klausimas. Gal gali kokį lengvesnį? Ir su variantais, kaip pas Valinską ir Tapiną. Mes čia susitinkam ne dėl lengvų klausimų ir lengvų atsakymų. Tai kas tau yra meilė, Jori? Dar ilgesnė pauzė. Joris kurį laiką tyrinėjo medinę runomis išraižytą apyrankę ant kitos rankos. Tada pakėlė akis. O ką man atsakyti? Jei galbūt neturiu supratimo, kada jį buvo, jeigu iš viso buvo. Ką man atsakyti, Tomai? Ar iš viso buvo? Tarsi tik ir laukęs tokio atsakymo pakartojo Tomas. Vadinasi, manot, kad galėjo nebūti? Ne anksčiau su Živile, nei dabar su Jeva. Joris atsitėsi, atsigėrė iš stiklinės vandens ir sukryžiavo kojas. Tomai, aš esu verslininkas. Na, kiti sako, kad šaumenas, bet suku galvą tik dėl to, ką matau ir ką galiu pačiupinėti. Mano kontraktai sėkmingi tada, kai randu kažko norinčių žmonės ir tą kažką jiems parduodu. Žinau, kad mano vlogai YouTube žiūrimi ir galiu tiksliai pasakyti, kiek, kada ir kas mane žiūri. Žinau, kad laimiu teniso setą, kai pirmą surenku 6 geimus. Nebent būtų tiebreakas, tarstelėjo Tomas ir abu vyrai nusijokė. Meilė tenisų juos susijo seniai. Daug anksčiau nei prasidėjo susitikimai sėdint odiniuose foteliuose ir Nidos jazz teniso turnyras buvo nepajudinamai rašytas abiejų kalendoriuose. O meilė, na, kaip jį apskaičiuoti? Toliau kalbėjo Joris. Skaičiau protingas knygas, tai ten žmonės nusvaigsta iki cheminių formulių. Su Živile gyvenau 9 metus, meilė juk tiek netrunka. Tas prancūzas, kaip jis ten, Geigbederis, sakė, kad trunka 3 metus. Tai kas buvo tie 6? Bibi, nežinau. Gal ir tos 3 metus meilės nebuvo, tik aistra, įsimylėjimas, dar koks velnės. Gerai. Živilė, kaip suprantu, praeitas ir negrįžtamas etapas. Nepakeldamas galvos, nuo bloknoto sumurmėjo Tomas. Joris pritardamas sušnarpštė. O Jeva? Kaip Jeva? Su ja viskas gerai. Gal būdamas su ja jau gali atsakyti, kas tau yra meilė? Jeva, Jeva. Joris susimastęs pakėlė akis. Tomas tuoj pat tai užfiksavo, bet nusprendė nesikišti ir netrukdyti. Su Jeva man labai gerai. Dažnai labai gerai. Seksas būna toks, kad ausise 15 minučių spengia. Aišku, ji nebe pričiūdų, gali 3 dienas nekalbėti, jei iš darbo vėliau grįžtų ir nenoriu kokio nors kvailojo serialo kartu žiūrėti, bet čia smulkmenus. Amžiaus skirtumas, bla bla. Man su ja gerai, bet... Nutėsi. Bet aš vis dažniau pagalvoju, ar nenusibos viskas dar greičiau nei anksčiau ir vėl neteks N metų tampytis. Jori, primink, kiek tų metų? 39 ir jo, ką? Atsitokėjo garsiai minties brunetas. O ta, kad kaip draugas, o ne kaip specialistas, pasakysiu, jo kartais mastai ir elgėsi ne kaip beveik 40 subrendęs karjeros vyras ir tėvas, o kaip 19 pacanas, kuris pats nežino, ko nori. Tomas dėptelio į sieninį laikrodį ir užvertė bloknotą.
Šiandien lyg ir viskas. Tik pasakysiu, kad taip ir nesugebėjai apibūdinti, kas tau yra meilė. Pagalvok iki kito karto. Joris išsirangė iš patogaus fotelio, kuris iš tiesų buvo žiauriai patogu sėdėti, bet mėginant atsistoti, akimoju virsdavo sporto salės treniruokliu. Ir priejas prie ilgo lango įsistebeilijo į rudeninio Vilniaus peizažą. Pro nuplikusius medžius buvo matyti tingiai tekantį Neris tolumoje ir naujųjų dangoraižių knipždelinė. Po tokių klausimų aš nebesuprantu, kokia prasmė lankytis pas psichologą. Jei žinotum atsakymus, lankytis tikrai nebūtų prasmės, nusijokė Tomas. Iš spintos išsitraukė elegantišką dvieilį rusvą paltą ir padavė Joriui. Gražus daiktas. Kur? Pasijūtus. Su mano figūra Vilniui niekur kitur nerašiu apsirengti. Nuogas vaikščiočiau. Ačiū. Joris apsivilko paltą. Šiandien su darbais viskas? Aha. Šitas buvo sunkiausias. Paimsiu Jevą ir varėsim į vakarėlį. Verslo partnerio įmonės kalėdinis tūsas. Gal bus kas geresnė nei sumuštiniai su deša ir vynas iš minvodų. O ko tau neįtiko minvodai? Minvodai? Primink, kada nors papasakosiu, kokį šamarleką jį iš užsienio veža ir ką su juo čia daro. Išgirsi, paskui visą gyvenimą šnapsų etiketės parduotuviai tikrinsi, kad ant jų neužsirautum. Okei, nebejoju, kad bus įdomi ir pamokant istoriją. Tomas gerai žinojo bičiulio sugebėjimą prisigaudyti pačios pačiausios vidinės informacijos ir gandų. Tai iki po 2 savaičių. Aha, tik kitą kartą kaip nors sumažink parfumų lygį. Nes jaučiausi kaip Londono duty free parduotuviai. Atsisveikintamas nepiktai gėlė Joris. Ir nepamiršk, kitą savaitgalį uždaras naujametinis turnyras Sebe. Nebloga kompanija turėtų susirinkti. Tomas Baltronis, teniso mėgėjas ir vienas, jei ne pats, madingiausių ir vienas, jei ne pats, brangiausių Vilniaus psichologų, pasižymėjo kelias paskutinės pastabas, patiliukais po nosimi sumurmėjo, kad man jo problema su bobom. Ir dėptelės į vardą ir pavardę kalendorijoje žengė prie durų kviesti kito kliento. Joris išėjo iš psichologo kabineto, sukdamas aplink kaklą šaliką, neatkreipdamas dėmesio į pasislėpusį žurnalo L'Officiel moterį ir atidaręs laukujas duris suvirpėjo nuo vėjo šuoro. Žeminis gūsis priminė, kad jau negegužė. Košė taip, kad net išgirtasis Kašmyras negelbėjo. Laimė eiti buvo netoli. Numylėtasis jaguaras stovėjo iš kart už kampo. Joris metė akį į breitlingą ir laikrodis suskubo pranešti, kad nors ir užsibuvo pas psichologą, viskas gerai. Spės užvažiuoti pas Jevą, net patrypčioti laukdamas, kol jis susiruoš, ir atvykti vakarėlį madingai vėluojant. Mašinos variklis tyliai surzgė pateisindama savo vardą. Ir Joris elektroninėme ekrane suskato reguliuoti salono temperatūrą. Pagavęs ryšį Jorio telefonas prisijungė prie automobilio sistemos ir ekrane pasirodė per terapijos seansą praleistų skambučių ir žinučių sąrašas. Ir priminimai. Ir messengerio žinutės. Joris prisimerkęs paspoksojo į vieną žinutę ir stvėrė telefoną norėdamas įsitikinti, kad nei jis, nei naujausias iPhone nieko nesupainiojo. Nu tu jopt vairogės! Ne, telefonas nieko nesupainiojo, ir Joris įniršęs laisva ranka tvojo per jaguaro vairą. Nu ble, kaip pušpisa, negaliu. Žinutė buvo labai paprasta. Tikiuosi, kad nepamiršai mano rečitalio. Myliu. Ir 14 jaustukų, kuriuos taip mėgsta paauglės merginos. Kurva! Ir būtinai tas supistas rečitalis turi būti šiandien. Viešumoje, televizoriaus ar YouTube ekranuose Joris niekada neleisdavo savo ištarti stipresnio žodelio. Bet būdamas vienas ir susidūrė su problema, mėgdavo išsikeikti, kad net oras virpėdavo. Dabar problema buvo aiškesnė neaiški. Jis kažko nesužiūrėjo, kažko nesusinchronizavo, ir svarbus verslo partnerio kalėdinis vakarėlis ir Aistės pienino rečitalis sukrito į krūvą. Tai jeigu iš pradžių į koncertą, pasirodau savo vaikui, paploju, o tada į vakarėlį. Bandė žongliruoti valandomis, o gal labiau minutėmis, Joris pats puikiai suprasdamas, kad tai beviltiška. Tokiuose koncertuose niekada nežinai, kas po ko pasirodys.
Jei Ieva sėdės pasipuošusi, pasidažiusi ir bala žino, kiek lauks, tai vakare lauks ne seksas, o pragaro priengis. Jeigu ta furija Živilė teiksis ateiti į dukros koncertą, o jo nebus, irgi užės negyvai. Nieko čia nesuderinsiu, pats savo pasakė Joris. Ne pirmas tas koncertas ir ne paskutinis. Raistė manęs vis tiek nepastebės. O čia ir verslo partneris, ir Jevai sakiau, kad gana dviesę su halatai sėdėti šeikim, kur gražiai apsirengė. Jorio vaizduotė paslaugiai paserviravo planą. Kaip jie su Jeva grįžta, išilė nuo išgerto vyno ir vienas kito artumo, kad nė nespėjus nueiti iki lovos, Jeva lieka tik su aukšta kulniais. Tai lyg ir padėjo apsispręsti. Jis atsidarė messengerio programėlę, prikandęs lūpą surinko standartinį atsiprašymo tekstą. Sorry, zuikeli, užsiverčiau darbais ir niekaip nespėjau į koncertą, o noriu paklausyti nevėluodamas ir neiškišęs liežuvio. Kitą kartą būtinai. O gal tu man kada galėsi privačiai pagroti? Beveik tuoj pat žinutė buvo pamatyta ir po minutės atskrėjo. Žinoma, tėti, gerų darbų. Joris patenkintas linktelėjo ir paleido mašinos variklį. Antras skyrius. Gerda. Ji padėjo į šalį žurnalą ir pravėrė kabineto duris. Malonus namų kvepalų aromatas pakuteno nosį. Kulti arba Lokerberg, spėjo Gerda. Kuklus jos sveiki ir specialiai pažemintų balsų psichologo ištartas laba diena jūs punktuali neleido abejoti, kas čia vadas. Tai vienas iš nedaugelio mano bruožų, kuriais didžiuojosi, kabliuką mestelėjo Gerda. Na ką, spektaklis prasideda. Kažin ką pagalvotų šis siaurakelnis, jei sužinotų, kad jis jau penktas. Sunku pasakyti, kada vaikščiojimas į sielos daktarų kabinetus Gerdai tapo savotišku žaidimu. Pirmoji, kurią aplankė tais baisiais metais, buvo apvalaina gero veido moteriškė, vis siūliusi eiti atleidimo ir susitaikymo keliu. Kam atleist? Visiems arba niekam? Kaltų juk nebuvo. Antrasis Gerdai prisipažinus, kad jie erzina absoliučiai visi žmonės ir kokia nors visuotinė žmonijos katastrofa niekiek jos neišgazdintų, pasiūlė apsilankyti pas psichiatrą, matyt įžvelgė psichopatijos požymių. Nors tikrai ne visi žmonės jie erzino, sutirštino spalvas ir tiek. Galimybė manipuliuoti Gerdai pasirodė visai smagi. Kitas, pas kurį nuėjo pagal kažkieno rekomendaciją, pasirodė toks sausas ir neįdomus, o dar tie žiauriai netinkantys sakiniai, kad ji vos sulaukė seanso pabaigos, suprato, kad jau gali nuspėti daugelį klausimų. Vėliau vėl bandėti pas moterį. Šioji buvo labai jauna, o gal taip atrodė. Ir daug jaunesnė už Gerdą. Velniukas pabudo. Pasukti pokalbį norimą linkmę nebuvo sunku. Argi klausimas, ar dažnos fantazijos apie grupinį seksą gali kilti dėl jaunystėje patirtos lytinės prievartos, tokiame kabinete nėra savaime suprantamas? Apie tai, kad jis bent jau neįprastas, bylojo raudonį užsiplieskęs jaunosios psichologės kaklas. Gerda pati turėjo šią bėdą, tad žinojo, kas tą sukelia. Netikėtumas, stresas ir susijaudinimas. Gaila, kad tas provokavimo saldumas greit virsdavo kartėliu. Trumpalaikis pasitenkinimas. Psichoterapijos jau gana, galvojo Gerda. Bet netyčia pastebėjusi Tomą kalbantį televizijos ekrane, matyt šiuo metu jis ant bangos, nutarė pasmalsauti iš arčiau. Taigi, kokios istorijos imtis šiandien? Prie depresijos ribos balansuojanti madam, po rafinuotų stiliumi slepinti gausybę vaikystės traumų? O gal nuo auksinio narvelio ir nieko neveikimo pavargusi namų puošmena, ieškanti padrasinimo, nes trokšta keist gyvenimą? O gal kas pikantiškesnio? Pavyzdžiui, negebėjimas mėgsti santykius su vyrais. Ši tema neišvengs erotinių niuansų, o Gerdai buvo įdomu pažiūrėti, kaip šis savimi pasitikintis daktaras juos suvaldys. Kaip ir reikėjo tikėtis, klausimai buvo apie vaikystės prisiminimus, paauglystės poterius. Neutralūs atsakymai. Gerda laukė momento, kada galės mesti pagrindinę kortą. Stebėdama Tomo veidą, po apsimestinės dvejonės tyliai pasakė. Prieš keletą metų sapnavo erotinį sapną. Su savo tėvu. Turbūt retas ir keistas reiškinys. Jokios išvelgiamos reakcijos. Jau įdomu. Netoks jau retas. Apibūdinkit savo tėvą. Nuo kada jį pamenat?
Gerda patogiau įsitaisė ant minkštasolio, užmetė koją ant kojos. Puikiai žinojo, kad suskleidžiamas siauras puikaus juodo maksmaro kostiumėlio sijonukas atidengs pusę centimetro prisegamos kojinės nėrinio. Daugiau jau būtų buvę vulgaroka. Ar ilgai Tomas nuduos, kad to nepastebi? Jis buvo įspūdingas vyras, ištarė Gerda. Likęs pusvalandis bent jau bus įdomus. Šitas bučinys nebuvo to vertas. Irzliai sau šyptelėjo Gerda atlenkiamame veidrodėlėje nužvelgusi lūpas. Saulius džiaugėsi radęs vietą automobilį prie pat stiklinių viešbučio patsai durų. Šlapius sniegu nuklotas grindinys, neaukštakulniams, buvo pakankamai dėmesingas, kad tai vertintų. Gerda išsitraukė lūpų pieštuką. Ir tu nusivalyk išsiterliojai. Turi kuo? Ir padavė drėgną servetėlę. Skirta intime higienai, bet koks jam skirtumas. Aš dar parūkysiu. Iš pilkos delninukės išsitraukė aukso spalvos išmanų į aikos ir pakelį mėtinių cigarečių heats. Man jų galima. Žinojo, kad Saulius neprieštaraus, nors automobilyje akivaizdžiai nebuvo rūkoma. Gerda jau gailėjosi, kad sutiko lydėti Saulį jo buvusios darbovietės kalėdinį vakarėlį. Greičiausiai bus nuobodu, bet neblogas būdas pabėgti nuo vienišumo jausmo, ypač aštraus per kalėdas. Kai Gerda išsitraukė antrą cigaretę, pro duris į restoraną jo buvo įplaukusios dvi poros, sprendžiant iš povizos, ėjo į tą patį vakarėlį. Bėl rūkysi, Saulius jo ėmė irsti. Kur aš ten paskui lakstysiu? O tu labai skubi? Va, dar vieni. Įsikibus į parankę aukštam palydovui atsargiai tipeno nedidukė raudonplaukė su aukštakulniais. Matyt, net taip ir dažnai jos apsiauna, kritiškai pagalvojo Gerda, kaip įpratusi dėmesį labiau kreipdama į vyriškį. Gal dėl silpnybės žilstelėjusiems brunetams? Rusvas ilgas paltas ir tiesi laikysena vyrui teikia elegancijos, o tai visada traukia akį. Net kai vyras nežino šio žodžio reikšmės. Kai elegantiškasi sudama dingo už restorano durų, Gerda užtraukė paskutinį dūmą. Jai dingtelėjo, kad moters veidas kažkur matytas. Eikim, gal nebūsim paskutiniai, šyptelėjo Sauliui. Kur dominuojanti saugi juoda spalva? Siurptelėjusi gurkšnį šampano, Gerda nužvelgė stoviniuojančiosius pritemdyto restorano salėje. Turbūt koks nors kvailas aprangos kodas. Gal ir gerai, kad jos mėgstama juoda suknelė su vyno dėme po vieno vakarėlio liko kabėti spindoje, o jie apsivilko mėlyną. Aukštasis brunetas su savo palydove lūkuriavo salės pakraštyje. Be ilgo palto nebetrodė toks elegantiškas. Saulius nusivedė Gerdą pasisveikint su buvusiu šefu. Garsiai kalbantis vyriškis ir šalia dama, vilkintis suknelį iš prabangios parduotuvės. Nesuabejosi, kad svarbiausia vakaro pora. Tai kodėl suknelį trijų sezonų senumo? Naujojo sezono per brangi? Tai gal į kitą parduotuvę reikėjo nueiti? Gerda nesigėdijo savo minčių sarkazmų. Blogiau būdavo, kai po kelių taurių jis prasiverždavo. Bet šiandien ne tas vakaras. O tavo skonis vis gerėja, nužvelgęs Gerdą, Saulį mestelėjo šefas. Matyt, pagalvojo, kad pasakė komplimentą. Debilas. Mano draugė. Taip Saulius įvardijo Gerdą, bet jos tai nerzino. Ji tikrai draugė. Nors po Sauliaus skyrybų prieš keletą metų jo pažįstami ir kolegos greičiausiai matė ne vieną tokią draugę. Jiedu buvo kursiokai, paskui šeimos draugai ir niekada meilužiai. Jų intimumas apsiribuodavo bučiniais, ir dėl to Sauliaus draugijoje Gerda jautėsi patogiai ir užtikrintai. Be to Saulius vis dar turėjo vilčių, o tai garantavo dėmesį. Kai būdavo nuobodu. O va šitos skonis akivaizdžiai stabilus. Gerda nužvelgė nedidukę tvirtai sudėtą žvitriakę Sauliaus šefo žmoną. To jis spinduliavo pasitikėjimu savimi, o tokios moterys sugeba įtikinti savo vyrus, kad geresnės nerasi. Kad ir kur klaidžiotų akys ar fantazijos. Jūsų labai graži plaukų spalva, pas kurį meistrą vaikštot? Prakalbo Gerda vyrams nuėjus viskio. Komplimentas greičiausias būdas pelnyti nepažįstamo žmogaus palankumą. O Vitalija, toks buvo ponios vardas, pasirodė dar ir plepi. Po 10 minučių Gerda žinojo ne tik apie geriausius Vilniaus plaukų stilistus, naujausias priežiūros priemonės, bet ir pas ką šukuojasi kelios vakarėlio viešnios. Ir kurių iš jų vyrai miega su savo sekretorėmis.
O ta pora? Gerda atkreipė Vitalijos dėmesį į vis dar pakrašty stoviniuojančius aukštai brunetą su raudon plaukę. Ko taip nuo šaly? A, ten vyro verslo partneris Joris. Porą kartų esu mačiusi. Vardas įdomus ir vyras visai nieko, ar ne? Gudrų veidą nutaisė Vitalija. Girdėjau, skiriasi, o gal jau išsiskyrė. Tai čia turbūt naujoji. Naujoji. Gerda akies kraštus stebėjo porą. O atrodo, lik simpatingasis Joris nuobodžiautų. Jokių šnapždėjimų jausi, nežymių prisilietimų, jokios rankos ant liemens. Neblogai. Santūrumas Gerdai visada atrodė vienas patraukliausių vyriškų bruožų. Jori užkalbino kažkoks vyriškis. Jo draugė, likusi be kompanijos, pamindžikavo ir nupėdino matyt toleto link. Praėdama pro šalį, kilstelėjo akis ir šyptelėjo iš mandagumo. Lik būtų pajutusi įsmeigtą žvilgsnį. Karštis plūstelėjo Gerdai į veidą. Ta šypsena. Kaip ji iš karto net pažino. Tai kas, kad nebe blondinė, o manė, kad šito veido niekad nepamirš. Pasauli, koks tu mažas. Tikėjausi niekada nebepamatytos moters ir šetau. Likimo ironija pasirodo ne tik nuvalkiota frazė. Gerda nebegirdėjo Vitalijos šiauškėjimo. Pasakiusi, jog jai reikia paskambinti, pasuko salės durų link. Norėjo bent kelias minutes pabūti viena. Bariukas viešbučio foje buvo beveik tuščias. Prisėdo ir užsisakė dvigubą viskio. Sutraukė cigaretę laukia prie viešbučio durų, o grįžusi paprašė barmeno pakartot. Kas nutiko, aš tavęs prie tuliko laukiau ir laukia ieškojau. Be palto rūkiai? Saulius prisėdo šalia. Tvanko, ką ten vidui. Norėjau prasivėdinti. O tu jau visus anekdotus išpasakoji. Gerda negalėjo pakęsto vyrų liaudės žaidimo. Baig, taigi mačiau, kad pliurpėt su Vitalija. Negi trukdysiu. Pliurpė jį, aš klausiausi. Kas ten vyksta? Taigi, žinai, vis jau kalba daug garsiau. Ir šoka jau, hebra. Gal einam, negi čia sėdėsim. Einam. Viskis buvo apmalšinęs jaudulį. Gerdai buvo vis tiek, ką dabar veikti. Salėje publika garsiai šurmuliavo, kelios poros šoko. Viena bandė demonstruoti šokių klube pramoktus čia žingsnelius. Nelabai sėkmingai, bet vis tiek žavu. Atnešk man dar viskio, Saulius paprašė Gerdą. Joris ir ta moteris kalbėjosi su kita pora. Ir kogi balandėliai nešoka? Didžėjus paleido kitą dainą. Gerda nevalingai šyptelėjo. Na, nors tiek. George Michael Last Christmas jai buvo simbolis. Jau daug metų gruodį beveik kiekvieną rytą pradėdavo šitą dainą. Atrodė, kad taip įsileidžia kalėdas į savo namus. Akimis susirado Saulių. Jis vėl kalbėjo su kažkokiu vyruku. Gerda nuskubėjo prie jų. Einam šokt, timpelė už rankovę Saulių. Padėktas taurės. Gerda šoko gerai. Keleri metai sportinių šokių. Paskui paaugliškas maištas ir baigta. Bet moteris iki šiol pavydžiai kartais su panieka spoksodavo į ją šokančią. Taip visada žiūrima į tas, kurios ryškesnės. Tokios išraiškos Gerdo seniai nebegazdino. Ji jomis netgi mėgavosi. Bet dar labiau mėgavosi vyrų veidų išraiškomis. Vieni apsimesdavo, kad nemato, nes tuoj pat gautų į skūrą nuo savo moteriškės. Kiti užsimirždavo, žiūrėdavo atvėpinę lūpą. Į skūrą nuo moteriškių gaudavo vėliau, namie. Buvo dar viena kategorija, tos neva liberalios poros. Stebė kartu, aptarinėja, įvertina šokančiosios psichologinę būseną, botokso ampulių suvarytų į kaktą skaičių. Dar ir pagaili, nes neva tik nelaimingos moterys gali taip darkytis. Dėjau ant jūsų, toliau siautė Gerda. Jūs bent užmykit šią naknę atsukėlovoje vienas kitam subinių. George Michael keitė Ariana Grande, Eda Širanas, Stingas, net Selas. Gerda vis siautė. Saulius su šokiais buvo nekas. Šokį dar blogiau nei bučiuojas. Ne, visa laimė neištarė šito garsiai. Nubėgo išsitemti Saulius šefo. Šis matyt kvietimą pašokti priėmė ko ne kaip kvietimą pasidulkint, tad kiekvienas syk prisilietęs prie Gerdo šnarpšdavo kaip buliukas. Paskui dar buvo kažkoks išstypęs jaunuolis su peteliške, labai juokingai dėliojantis ilgas ir plonas gandro kojeles. Gerda šoko Joriui. Nors šis nudavė, kad jam neįdomu.
Tik vienas iki sugavo jo žvilgsnį. Trumpa lik tarp kitko, kai akis nusukamos palengva, kaip nuo nelabai įdomaus objekto. Eik jau, tikrai, mėgavosi ji. Palikusi gandrakojį, Gerda nuvinguriavo prie baro. Gėrė vandenį godžiai, tiesiai iš buteliuko. Pastebėjo, kaip Jorio madam sušnipždėjo jam kažką į ausį. Šis linktelėjo ir ištuštino viskio taurę. Na ne, aš pirma. Gerda priejo prie Sauliaus ir sumurkė. Važiuojam namo. Ir šiam nespėjus nieko atsakyt, patraukė į rūbinę. Ji žinojo, kad siubuojantys klubai, lengva šypsena ir maslus už nieko nekliūvantys žvilgsnis neliks nepastebėti. Beveik visų salėje. Jorio irgi.